Sveiki, šiandien antradienis ir kaip jau minėjau, per gitaristo ABC pakalbėsim truputį apie mušimą, kartais tai vadinasi dūžiai arba bitai. Gitara kaip gyvas instrumentas vystosi ir atliekant šiuolaikiškai įvairią muziką tiek šiuolaikinę, tiek jau žinomas ir klasikinės melodijas, gitara tampa ne tik tai styginių instrumentų, bet ir mušamų. Tikrai įdomių įvairių garsų gitarų turi, kuriuos galima užgaunant pritaikyti atliekamai muzikai. Nu pavyzdžiui, ne, taip pat čia du gaideliai. Tai technika yra ir sudėtinga, ir nelabai. Kada eina garsas kažkoks ir tarp dviejų garsų aš įterpiu mušimą, tai aš dažniausiai duodu su nykščiu, ranką pasukdamas ir gaunu garsą. Aš galiu per visas stygas, jeigu grojam pirmų stygų kartais duodu tik per storiausias pirminės stygas. Tai šitas būdas yra nesunku. Užgavau garsą, užgavau stygas ir kitą sekantį garsą. Sudėtingesnis būdas, kada aš turiu iš karto ir užperstygas, ir išgauti garsą. Čia naudojama tokia technika. Ne, reiškia, dešinės rankos pastatymas panašiai yra toks. Ne, nykštys truputį žemiau, o pirštai daugiau. Ir kada aš ranką trenkiu per stygas, tai jau pirštas, mato, pasiekė stygą, o nykštys dar yra virš stygų. Ir kol nykštys leidžiasi, aš jau su pirštu traukiu. Už dvigubas judesys. Ir šitą judesį reikia pasimokyti ir atidirbti. Dažnai šitas stilius vadinamas fingerstyle. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.